Senovės radiniai. Istorijos entuziastai vadovaujami archeologo porą dienų su metalo ieškikliais tyrinėjo Medvėgalio ir Bilionių piliakalnius. Radinių apie 100 ir jie piešia visai kitokį Žemaitijos veidą. Nuo aktyvių prekiautojų iki laidojimo tradicijų reformuotojų. Netrukus išvysite, kas labiausiai nustebino archeologus. Štai taip, 30 istorijos entuziastų su metalo ieškikliais aplimpa Medvėgalio ir Bilionių piliakalnius Šilalės rajone. Paieškų vadovas archeologas Gintautas Zabiela pasakojo, kad po šių poros dienų atsiskleidžia visiškai kitoks Žemaitijos veidas. Medvėgalis tyrinėjamas kaip kapinynas. Kapinyno teritorijoje tikrai radom dar papildomą artefaktų, ten segių tokių, kurie rodo, kad nu, ten tikrai buvę. Kas išlykė, tai mes tą patikrinsim vasarą. Bus va, būtent dabar jau aišku, kad mes orientuosim tos vasaros tyrimus į tą kapinino lauką. Aišku, paskui prasidėjo tokie netikėtumai. Tai gyvenvietėje Romos moneta prie Medvėgalio. Neturėjom jokių tokių duomenų, kad tų Romos monetų čia nors kiek gausiau būtų, nes visam Šilalės rajone kitų buvo rasta tik viena Romos moneta. Tačiau dar daugiau Romos monetų laukė Bilionių piliakalnio šlaituose. Čia jos rastos net 8. Matyt, kad tos romėnų įtakos, ką mes galvojam, kad čia prekiavo vien tik tai gintaru, vien tik tai pajūrį, ten keitėsi žaliavą, visus kitus, tai jos buvo žymiai, plačiau paplytusios šitą kartą, nes vis dėlto čia mes šitos visus artefaktus mes radom tik tai žemės, vadinkim, paviršių. Varinės monetos pakankamai gerai išsilaikė, turint omeny, kiek šimtmečių jos dūlėjo prastame grunte. Monetos į mūsų teritoriją pakliuvo vadinamojų gintaro keliu, tik nežinia, buvo kaip atsiskaitimo priemonė, o gal kaip žaliava. Moneta iš Medvėgalio, čia sunkiai žiūrimas, bet čia imperatoriaus profilis, vat matosi toks... Čia dar visai matosi, visai galima žiūrėti. Jo, kažkokio tai, nes čia irgi čia greičiausiai antras, tai trečias amžius daugiausia būdavo. Su metalo ieškikliais aptinkama tai, kas glūdi maždaug 20 cm gylyje. Tad belieka spėlioti, kokie radiniai slypi giliau. Labai toks netikėtas dar, aišku, radinys buvo kito laiko tarp monetinis radinys, tiksliau monetinio radinio fragmentas, tai vadinamės sidabrinio ilgojo fragmentas, tose pačiose Bilioniuose. Tai yra laikotarpis 2000-mečio pradžia. Tokie ir tie leidiniai, Skandinavijoje paplytę yra tokie, bet Lietuvos teritorijoje tai faktiškai jų neranda. Sidabro lydinė lazdelė sudalintos brūkšneliais buvo tuo laiku naudojamas atsiskaitimui už prekes. Reikiama dalis buvo nulaužiama, tad galima daryti prielaidą, kad čia vykusi aktyvi prekyba. Radiniai atskleidžia ir tuomečio laidojimo subtilybės. Mes jau seniai žinojom, kad laidojimo paprotys to romėniško laikotarpio iki tol buvo toks griautinis, reiškia, žmonių nedegindavo, ten tokio pildavo pilkapis. O dabar piliakalnyje mes iš panašaus laikotarpio surandam degintinius kapus. Tai absoliučiai visiškai nauja. Papročiai anais laikais labai stabilus būdavo. O kaip tą paaiškinti, aš nežinau. 1000 metų senumo jėtigalis, žalvariniai papuošalai, pinigai – visą tai piešia anų laikų gyvenimo vaizdą. Iš viso metalo ieškikliais aptikta apie 100 radinių. Dabar belieka juos visus, kaip sako archeologas, prakalbinti, atskleisti jų istoriją. Čia yra tos labai ankstyvos segės, datuojamos 1-2 amžiumam, vadinamosios akinės, kurios tik vakarų Lietuvoje tokiai buvo. Čia nulūkusi yra viršui, matot, užkabinimas, va šitą kartą tos segės. Kitame Žemaitija minės 800 metų sukakti nuo krašto paminėjimo pirmą kartą, tad šie archeologiniai tyrinėjimai piešia kitokią šio krašto istoriją. Pasimatuoju dabar 13-14 amžiaus žiedą. Nu, tai panašu, kad gal net ir geriau. Gal ir moteriška ranka nešioja šitą žiedą. Nes kartais tai vyriški visi. Sunkus? Sunkus masyvus. Archeologai jau ruošiasi vasarai. Medvėgalio ir Bilionių piliakalniai bus tyrinėjami plačiau.